Sveiki, esu kino operatorius Saulius. Dirbu jau beveik 10 metų su vaidybiniais, dokumentiniais filmais, reklamomis. Visai neseniai įstojau vieną geriausių pasaulyje kino operatorių mokyklą, Amerikos filmų institutą Konservatoriją, esančią pačiame Holivudo centre Los Andželė. Čia studijavo ir mokėsi Oskarus pelnę operatoriai, režisieriai, filmavę tokius filmus kaip Mėlynas aksomas, Juodoji gulbė, Gyvenimo medis, Hugo ir panašiai. Tie, kas mane pažįsta, žino, kad ši kino mokykla buvo mano didžioji svajonė, kurią brandinau nuo 2014 metų. Tam prireikė nemažai laiko ir pastangų, teko išbandyti ne vieną anglų kalbos mokytoją, o egzaminą laikyti net 5 kartus, tol, kol gavau reikiamą balą, kad mano dokumentai būtų peržiūrėti. Deja, šiai svajonei gyvendinti vien talento, žinių ir anglų kalbos nepakanka. Tam reikia velniškų pinigų. Studijos kainuoja, kartu su pragyvenimu, 148 tūkstančius eurų. Sudėjus gautą stipendiją ir visas mano santaupas, šiuo metu man trūksta 103 tūkstančių eurų. Tai aš pagalvoju, jeigu 10 žmonių, verslininkų, sudėtų po 10 tūkstančių eurų, arba 20 tūkstančių žmonių sudėtų po 5 eurus, tai viskas čia man ir gautųsi. Praeitais metais buvau išrinktas geriausiu Lietuvos kino operatoriumi. Ir jaučiu, kad dabar yra pats tas laikas, kada reikėtų išplaukti į platesnius vandenius, pasisemti patirties užsienyje, kurią galėčiau pritaikyti ir Lietuvoje. Aš noriu augti kaip kūrėjas, kaip menininkas, kaip kino operatorius, tobulėti. Ir Amerikos filmų institutas yra pati geriausia vieta tai daryti. Mažiausia, ką galiu pažadėti, kad kursiu, garsinsiu Lietuvą pasauliniu mastu, bei žinoma, pasidalinsiu nuorodomis į savo filmus. Būsiu labai dėkingas, jeigu pasidalinsite visą šitą informaciją su savo draugais, artimaisiais ir skleisite žinę su kuo daugiau žmonių. Ačiū už jūsų dėmesį ir tikiuosi, kad padėsite įgyvendinti šią svajonę kartu su manimi.